iškepti. Kad praštinu vandenį, negalim su riebalais. Malonu. Labai gražiai atrodo. Aš nebejoju. Roma, norėjau aš jums... Aš ir jaunas, ir gražus, ne, norėjau, o dabar tik gražus. Ne, norėjau aš jums draugę vieną. O dabar tik gražus. Norėjau draugę pakviesti, bet tu atsisako į navys. Kažko tau nežinau, kodėl. Pakvies. Nu, aš šitą pragausiu. Kas nori šitų spec salotų? Veganai. Kol kas nenori. Aš paskaitau mūsų klimatą.